gerai nusteikę, kovingai, pasiruošę, manau, dar turėsim vieną treniruotę šiandien, panagrinėsim jų gynybą, puolimą ir manau, kad būsim pasiruošę. Aha, o kaip manai, kokie bus pagrindiniai Sedvitos ginklai prieš jūs? Nežinau, turbūt norės sustabdyti mūsų greitą puolimą ir gerai apsiginti, kaip ir kiekvienos komandos. Kaip komanda paveikė žaidėjų kaita? Įvyko, kas įvyko, nereikia žiūrėti atgal, dabar žiūrim į priekį ir stengiamės kompensuoti jų netekti. Kiek tiesos yra tose kalbose, kad ir jūs galite palikti Žalgirį? Nekomentuosiu tų kalbų. O kur Žalgirio bus pagrindinis ginklas rytdienos rungtynės? Manau, kad namų salė ir gera gynyba, agresyvumas, kaip ir stengiamės dabar visose varžybose tą pačią taktiką naudoti. Žalgirio šiemet tikimasi labai daug, ypatingai Eurolygoje. Ar tai daro kokį spaudimą jūs? Ne, nedaro, nes ir praeitais metais tikėjęs, ir šiais tikisi, ta prasme, mes žinom, ką turim padaryti, treniruojame, dirbam tam ir manau, kad turėtų pavykti į gyvenimą. Tikiuosi. Mantas Kalnietis vienam interviu minėjo, kad jam keisčiausia turbūt bus palikus Žalgirį tai, kad žais be Pauliaus Jankūno, su kurio žaidė išskyrus vieną sezoną, tik tai šiaip visus kartu žaidė. Ar jums taip pat bus keista be Kalniečio daug žaisti? Nu, keista, ką padarysi. Keista ir be Kalniečio, ir be Roberto, ir be Tado, be visų keista, visų trūksta, bet yra kaip yra. Dar grįžtame prie Kalniečio temos, pats žaidėjus su Mantu nuo mokyklos laikų. Jis sakė, kada jis nustoja tobulėti ir ar jis iš tikrųjų nustoja tobulėti? Neatsakysiu šitą klausimą. Manau, kad mes visi dirbam kiekvieną dieną, treniruojamės ir stengiamės tobulėti. Ačiū.